Laidą pristato Medicinos diagnostikos ir gydymo centras. Taigi laidą pradedame nuo reportažo apie darželinukų krepšelį. Ką mes apie jį žinome ir ką turėtume žinoti. Visa naudinga informacija mūsų reportaže. Šių metų pavasarį visus darželius, tiek valstybinius, tiek ir privačius, turėtų pasiekti ikimokykliniam ugdymui skirtos lėšos iš valstybės biudžeto, kitaip vadinamas vaiko krepšelis. Vieno vaiko krepšelis metams sudarys 2500 litų ir dengs pusę darželyje praleistos dienos, tiksliau 4 jame praleistas valandas. Nors ši žinia vaikus auginančius tėvus jau apskriejo, tačiau niekas tiksliai taip ir nesupranta, kokia šios naujovės nauda, kiek ji įtakos vaikų ugdymo kokybę ir tėvelių kišenes. Iš pirmo žvilgsnio, aišku, tai skamba labai gerai, mes, aišku, esam suinteresuoti, kad mūsų vaikeliam būtų viskas, kas geriausia, tai aišku, pinigai, jeigu bus skiriami, tai kaip ir gerai, aišku, vertinam. Iš pirmo žvilgsnio atrodytų, tarsi darželiai gaus tikrai pinigėlių, kaip ir daugiau negu iki šiol gaudavo realiai. Tai kaip ir logiška tada būtų toliau pasekmė, kad turėtų darželiai pigti, ar ne taip? Deja, šioje vietoje tėveliams teks nusivilti. Už valstybinius darželius ir toliau teks mokėti savivaldybių nustatytą mokestį. Koks jis bus ir toliau spręs pačios savivaldybės. Ar pigesnis bus, aš dabar negaliu pasakyti, mano galva, kad ne, mokestis nemažesnė, bent miesto taryba priims kitokį sprendimą. Bet iš kitos pusės, tai ikimokyklinio ugdymo šitas krepšelis nepadidina finansavimą vaikų darželiams. Jeigu niekas iš esmės nesikeičia, kyla klausimas, kam reikėjo keisti nusistovėjusią tvarką. Šiandieną nepaslaptis, kad Vilniuje, Kaune reikia į darželį vaiką užsirašyti dar jam negimus ir tėvam tik tai planuojant jį. Tai yra faktas, kurį kažkokiu būdu reikia spręsti. Tai turbūt ir krepšelio idėja gimė iš tikrųjų dėl to, kad pagerinta situacija. Siekiant pagerinti situaciją, nuspręsta vaikų ugdymui skiriamas lėšas iš dalies leisti valdyti patiems tėvams. Kadangi 2,3 tūkstančio suma keliaus paskui vaiką, populiarios bei tėvelių labiau vertinamos įstaigos, kurias pasirinks daugiau tėvų, gaus didesnį finansavimą, o tos, kurias lankys mažiau vaikų, mažesnį. Krepšelis visada tai yra tam tikra rinkos dalis ir tai reiškia, kad tėvai patys sprendžia, kur tos pinigus nešti, tai reiškia, kad gerės kokybė. Nes turbūt, kai trūksta darželio, tai tada gali bet ką duoti ir paims, o kitas dalykas, kai atsiras darželio daugiau, tai natūralu, kad jie turės visi pasitempti. Ir tokiu būdu iš principo atsiras normalių darželių, atsiras geresnė kokybė. Nepaslaptis, kad atkeliaujantis vaiko krepšelis džiugina ir pastaruoju metu lyg grybus po lietaus dygstančias privačias ikimokyklinio ugdymo įstaigas. Supaprastinus ikimokyklinio ugdymo įstaigų steigimo tvarką ir atsiradus papildomam finansavimui, ne vienas verslininkas ėmėsi naujos veiklos – vaikų ugdymo. Tokia iniciatyva žinoma sveikintina, tik liūdina tai, kad bent jau kol kas dauguma privatininkų, gausiančių papildomą valstybės finansavimą, net neketina mažinti kosminių privačių darželių kainų. Ir tik vienas kitas vaiko krepšelį vertina kaip paramą tėvams, o ne jo paties verslui. Aš pasirinkau tą kelią, kad vis dėlto šiek tiek sumažinau mokestį tėvams. Šiaip aš jį būčiau ėmusi mažesnį, bet turėdama mintį krepšelį, man tas labai palengvino galvoti iš tėvų pozicijos. Tas krepšelis tarsi, suteiks galimybę tėvams mokėti, tarkim, 2 ar 250 litų mažiau už vaiką. Tai yra labai dideli pinigai, nes pagalvokit, ar tėvams tektų mokėti 600, tarkim, litų už darželį, ar jau jis galės mokėti 400 litų, ar 700 litų, ar 500 litų. Tai yra didelis skirtumas. Tuo labiau žinant kainas, kurios būna mokamos auklėms, dabar labai iškilusios yra visa kita, tai manyčiau, kad darželio kaina tėvams apie 400-500 turėtų būti pakankama, plus valstybės parama. Žemų kainų privačiame vaikų ugdyme švietimo sistemos atstovai taip pat artimiausiu metu neprognozuoja. Pasak jų, čia suveiks tik rinkos dėsniai. Kai darželių bus įsteigta pakankamai, tada ir kainos ir ugdymo kokybė susinormalizuos. Savivaldybėms ateina nauji pinigai, tėveliams ateina naujos vietos ir tikimės, kad artimiausiu metu stygius darželių jau išnyks. Jeigu vaiko krepšelio sistema suveiks kaip prognozuojama, o ateityje vaikų ugdymas nebebus vienu mažiausiai rūpimų klausimų mūsų valstybėje, tikėtina, kad po kelių metų galėsime be vargo vaikus leisti į pasirinktą darželį. Nesvarbu, privatus jis ar valstybės steigtas.